Gera gynyba prieš Renaldą Seibutį iki paskutinio epizodo. Po to pasišokdino vis dėlto Chrisą Kreimerį. Renaldas Seibutis čia buvo dabar komiška situacija dėl to, kad kamuolys grįžo į aikštę iš apačios lanko. Gražus prasiveržimas, tačiau metimas netaiklus. Po to pražanga Klaipėdos Neptūno komandos žaidėjų, kad jis Maskvytis dabar mandagiau apeliuoja. Ir Maskvytis rodo, kad Lietuvos ryto žaidėjas kabinosi už lanko, gal tik dar viena pražanga. Taip, gali būti, kad ir tokia apeliacija. Stankisėlius, Mauro Kepulėtis vagė kamuolį. Gedraitis įsibėgėja. Toks patyrė žaidėjas kažkai. Kokia kvailystė, nes kamuolys būtų neįkritęs į krepšį. Jau ir Kisielius. Jau buvo viskas patvarkyta nuo lanko, pamuštas kamuolys, viskas gerai. Ką mušti iš apačios? Dar kartelį. Taip, taškų nėra. Ir ką čia daro Kisielius?